Gerai. Sveiki kolegos, esam Trakų savivaldybė, socialinės apsaugos ir darbo ministrė, taip pat Trakų meras Andrius Šatevičius ir ministrė iki šios spaudos konferencijos buvo apsilankiusi vienoje iš įkurtoje stovyklaviečių, kur aplankė į Lietuvą atvykusius vienos Ukrainos globos įstaigos vaikus. Tai dabar tiesiog plačiau papasakos ir kartu pristatys dar bendrą tokį vaizdą, kaip atrodo, kiek dar vaikų turėtų atkeliauti į Lietuvą, dėl globos dalykų ir panašiai. Taigi, ministrė, prašau. Ačiū labai. Taip, ką tik teko lankytis vietoje, kur yra apgyvendinti net 43 nelydimi nepilnamečiai, tai yra vaikai iš globos įstaigų, kuriems yra reikalingas palaikymas ir parama. Labai džiaugiuosi, kad pavyko saugiai tiems vaikams pasiekti Lietuvą. Ir šiandien yra 43 vaikai čia, Trakuose, taip pat dar 21 vaikas yra Visagino savivaldybėje. Laukiam vaikų atvykstančių ir daugiau. Skaičiai tikrai bus nemaži, tačiau planuojame atsakingai su visomis institucijomis, bendradarbiaujame, kad žinotumėm, kur tie vaikai gali apsigyventi, kokių paslaugų jiems gali reikėti ir kokiamis aplinkybėmis galėtumėm tiem vaikam suteikti laikiną globą. Atvyko 31 pavienis vaikas iš Ukrainos su savo šeimos nariais, taip pat 6 vaikai atvyko vieni pas giminaičius Lietuvoje ir kol kas globėjų Lietuvoje poreikis yra tik tai vienam vaikui. Tie vaikai, kurie yra institucinėse globose, jie kartu ir gyvena, kartu ir gyvens. Trakų mieste dabar apsilankius apgyvendinimo vietoje tikrai užtikrinu, kad vaikų gyvenimo sąlygos yra ir saugios, ir sklandžios, ir jaukios, ir labai geros, pritaikytos visiems vaikų poreikiams. Tačiau psichologiniai išgyvenimai, per kuriuos teko praeiti tiek vaikam, tiek juos lydintiem asmenim, vis dar yra tikrai labai išreikšti, saugumo jausmas turi atsistatyti, todėl labai prašau visų ir supratimo, ir pagarbos tiem vaikam, kurie atvyko, kad neieškotumėm labai didelių kontaktų iš karto, arba nenorėtumėm jų kažkaip tai filmuoti, kalbinti. Dabar svarbiausias dalykas yra ramybė, pasitikėjimas, kad Lietuvoje jie yra saugus, psichologinė pagalba, kurią taip pat suteikiame. Yra labai daug geros valios žmonių, kurie nori suteikti ne tik tai kažkokią paramą daiktais, bet ir užimtumu. Tai visos tos iniciatyvos yra labai sveikintinos, bet jas irgi labai svarbu koordinuoti ir su savivaldybe, ir su vaiko teisėmis, ir su globos institucija. Labai noriu padėkoti visiems, kurie prisidėjo prie saugaus vaikų atvykimo į Lietuvą ir visoms institucijoms, kurios tarpusavėje labai sklandžiai bendradarbiauja. Noriu padėkoti Trakų miesto savivaldybei ir ne tik tai šiai savivaldybei, bet ir kitoms, kurios jau priėmė arba priims vaikus, nes šitoje vietoje mums reikalingi labai tarpusavėje gerai sąveikaujantis mechanizmai. Vaikui reikalingos ir sveikatos priežiūros paslaugos, tai džiaugiuosi, kad Trakuose sveikatos priežiūros paslaugos buvo atvežtos į vietą, mobilios komandos principų, vaikų sveikata buvo patikrinta, taip pat bus reikalingos ir švietimo paslaugos ir visi šitie procesai tikrai sklandžiai koordinuojami yra šioje savivaldybėje. Po to, kai jau vaikai išsikels iš laikinos savo gyvenimo vietos, kurioje yra dabar jau į globos instituciją, tai bus suteiktas globos įstaigos statusas ir taip pat papildomi resursai, kurie bus reikalingi tolimesniam vaikų gyvenimo užtikrinimui. Dėl globos noriu akcentuoti, kad vaikam, kurie atvyksta iš Ukrainos nelydimiem, nepilnamečiam iš globos įstaigų, nėra reikalingas įvaikinimas. Mes kol kas kalbame tik apie laikinąją globą iki to laiko, kol vaikai galės saugiai ir sėkmingai grįžti į savo kilmės šalį. Taip pat tikrai vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnyba sulaukė labai daug besikreipiančių Lietuvos gyventojų, kurie sutiktų globoti vaikus. Esu kiekvienam dėkinga, virš 200 šeimų jau kreipiasi dėl tokios galimybės. Tai tikrai manau, kad tai yra ženklas, kad ne tik apgyvendinimą suteikti galime, bet norime suteikti ir namus visiems vaikams. Apie vaikų grupes.
labai prašau visų žmonių, kurie prisideda prie tų grupių ar pavienių žmonių atkeliavimo į Lietuvą, pranešti. Pranešti migracijos departamentui ir pranešti vaiko teisų apsaugos tarnybai, nes ypatingai svarbu, kad valstybė žinotų, kiek vaikų atvyksta, kur jie yra, tam, kad galėtumėm ir nustatyti tinkamas paslaugas vaikam, kurie pasiekia Lietuvą, užtikrinti saugią aplinką ir žinoti, kad tie vaikai, tos šeimos arba nelydimų nepilnamečių grupės yra Lietuvoje ir kad mes galėtumėm suteikti jiems tam tikrą statusą ir apsaugą. Tai trumpai tiek, dar kartą dėkodama visiems už susitelkimą. Manau, kad visos grupės, kurių dar laukiame ir šį savaitgalį, ir kitą savaitę, bus tinkamai sustiguotas jų apgyvendinimas ir jiems suteiktos paslaugos. Ačiū ministrė, tai merė, prašau, dabar jūs. Ačiū ministrė, tikrai labai puikiai pristatė pačią situaciją, tai norėčiau pradėti, aišku, nuo padėkų tiek organizacijom, tiek verslam, tiek institucijom ir įstaigom. Buvo didelis ir sklandus bendradarbiavimas, kuris vyksta iki šiol. Irgi norėčiau patikinti, kad vaikai yra saugus. Ir galbūt norėčiau pažymėti, kad mes sulaukiam daug paklausimų, ar reikia kokių nors daiktų. Tai noriu visų paprašyti, kad stebėkite informaciją Trakų rajono savivaldybėje. Jeigu prireiks vienokios ar kitokios pagalbos, mes tikrai iškomunikuosim ir tikrai paprašysime. Ir aišku, kiekvienam gyventojui atskiras padėko žodis vien tik tai už tai, kad aš matau, koks yra didelis susitelkimas. Galim ir nuraminti, aišku, Ukrainą. Ukrainos vaikai yra ir Lietuvos vaikai. Jie Lietuvoje, iki kol pasibaigs visas šitas konfliktas ir visa šita situacija, jie yra tikrai saugus. Gal tik paminėsiu, kad migracijos departamento duomenimis per paskutinę parą mes jau turėjom apie 1600 pabėgėlių ir iš jų apie 700 yra vaikų. Ačiū labai. Ar būtų klausimų, tradiciškai lauktume rankelių, kas internetu klausėt, arba kas gyvai, prašau. 43, tai čia visi šitie vaikai yra iš vienos įstaigos, taip? Taip. O Visagine? 21 vaikas. Ir iš kitos įstaigos? Iš kitos įstaigos ir taip pat laukiame atvykstančių bent jau papildomų 100 vaikų artimiausiomis dienomis. Ir žiūrėsime, kaip atrodys kita savaitė, bet vaikų grupių tikrai turėsime ir daugiau. Turim tokių signalų. O kur tūkstantį miestai? Įvairiai, labai įvairiai. Bendradarbiavome su visom savivaldybėm ir tos iniciatyvos yra koordinuojamos jau tiesiai ir su savivaldybėmis, ir su vaiko teisų apsaugos tarnyba, ir su ministerija. Tai mes visi laikome ranką ant pulso, kur tie vaikai ir kada turėtų atsirasti. Tai ką, ačiū labai kolegos, visiems geros dienos.